Sveiki, brangieji, mes ir vėl tęsime mūsų pamoką iš ciklo Laiškas Hebrajams. Ir šiandien mes nagrinėjom, kaip matote, aštuntąjį skyrių. Aštuntąjį skyrių, galvoju, čia galbūt padalinti dvi dalis, o gal prabėgsime ir per vieną pamoką. Tai va, tai skaitome tada nuo pirmos iki antros eilutės ir nagrinėjame. Taip. Bet iš to, ką sakome, svarbiausia yra štaikas. Iš to, ką sakome, reiškia, pirmi skyriai kalbėjo apie kažką, mes kalbėjom pratą kartą apie Melchizedeką, apie pranašumą Kristaus, iš Mozės, virš visko, ir sako, jis apibendrina, čia apibendrina autorius viską ir sako, svarbiausia yra štaikas. Mes turime tokį vyriausiai kunigą, kuris danguje atsisėdo didybės sosto dešinėje ir tarnauja šventykloje bei tikroje palapinėje, kurią pastatė ne žmogus, o viešpats. Taigi mes matome, kad svarbiausias dalykas, kad tas vyriausias kunigas, apie kurį mes kalbame, jis nėra žemėje. Jis netarnauja žemėje ir netarnauja žemiškoje šventykloje. Jis paimtas į dangų, yra didybės sosto dešinėje, tai reiškia visoje Dievo valdžioje, jis tarnauja šventykloje, bei tikroje palapinėje, kurią pastatė ne žmogus, o viešpats. Taigi, čia aš noriu ką pasakyti, kad visas veiksmas iš žemės, išmatavimo lygmens, sakykime, iš to regimo, reiškia, pasaulio, kur buvo laikotarpis, kai buvo viskas regima, buvo įvaizdžiai, atvaizdai, tikrų dalykų, ką mes toliau skaitysime, tai buvo tiesiog matoma, regima. Šventiko, reiškia, apranga, kažkokios nuostatos, kažkokie nurodymai, kurie buvo regimi, apvalymai buvo regimi ir visa kita, ir visa aukos buvo regimos, visa buvo regimom pasaulį. Ir su Jėzaus atėjimu tas pasaulis regimas uždarytas, su jo pabaigta ir visas veiksmas dėmesio persikelia į dvasinį pasaulį, į neregimybę. Dabar viskas vyksta tas pats arba tikri dalykai vyksta neregimybėj. Tai, ko mes negalime matyti. Taigi buvo tam tikra, sakykime, edukacija, čia buvo kaip ir mokykla tam tikra dievo principų, Dievo dalykų, kol mes matėme, o dabar viskas persikelia į tikrovę, į neregimą pasaulį. Tai va, tai labai svarbu pamatyti. Ir kiek kartų aš kalbėdavau, pavyzdžiui, apie šventyklą ir kai žmonės dar visgi galvoja, kad Jėzus kažką turės bendra su kažkokia trečia šventykla, kurią neba jie turi pastatyti, nes kitaip nebus neišsipilis raštai lūtės, kad nedorėdės sėsis į tą šventyklą, į Dievo šventyklą, tai va, vis žmonės galvoja, kad jam reikia kažkokio dar žemiško dalyko. Viskas su žemiškom šventyklom, su žemiška kunigystė, su viso, kas žemiška, yra pabaigta, visa tai yra uždaryta. Ir Dievas daugiau nenusileis iš aukščiausio lygmens į vėl į žemesnį lygmenį. Tai va šitą principą, jeigu mes pamatysime, tada ne tik tai šitas va tiesos, ką mes nagrinėjame Hebrajams laiške, bus aiškesnės, bet taip pat ir kitos ir pranašystės ir taip toliau ir taip toliau. Ir mūsų tikėjimas bus sveikas tikėjimas. Supraskite, kad krikščionybė tai nėra va tų regimų dalykų kažkoks va parodymas. Žinai, žiūrėjau čia kartą, tarp religijų ten skirtumas ir ten pravoslavybė, katalikybė, ten koptai. Viskas ten regima, apdarai tam tikri turi būti, ten taip pat pašlakstimai vandeniu, kas buvo Senajam Testamente regima, šventų vandenėlių pakrapyti ten, kažkokie reiškia smilkimai, dūmai, vienu žodžiu, viskas vat regima, tokia matoma, žinai, vat. Čia sako, yra pamaldus, vat, čia vat taip vat turi vykti, vat. Žinokit, viskas tai yra pabaigta ir tai yra žmonių išmislai iš tiesų. Viską dabar perskelia į neregimą į pasaulį. O regimam pasaulį mes turime tik tai vieną regimą apeigą, tai yra duonos laužimą.
kuris taip pat yra absoliučiai simbolinis, niekas čia niekuo nepavirsta, čia yra simbolinis dalykas ir tai simbolizuoja kažką, apie ką mes turime mąstyti ir ką mes turime prisiminti. Apmąstyti, prisiminti, kad ta mirtis, kuri buvo atlikta už visą pasaulį, jinai dar vis šiandien galioja ir aš turiu dalį toj visoj maloniai, kurią davė ta mirtis, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus mirtis. Ir tai darydami mes minime, mes galvojam apie jo mirtį ir pritaikom tai savo gyvenime. Mes mąstom apie jo kryžių, nes žodis apie kryžių arba mokymas apie kryžių mums išgelbėdėsiams yra Dievo jėga. Taigi viskas, vat, ką mes darome regimą, simbolizuoja neregimą realybę arba atsimename tą istoriją. Va, ir tik tai šitas dalykas mes esam įpareigoti daryti arba įsakyta mums tai daryti ir kai mes paklūstame Dievo įsakymu, Jėzaus įsakymu, tai pradeda veikti mūsų gyvenime. Kiti dalykai, kaip pavyzdžiui šventės, jos taip pat turi daug simbolių ir viso kito, mes galime jas švęsti, bet neprivalome jas švęsti, neprivalome jų laikytis ir taip toliau, taip toliau. Jo, kai kurios šventės yra nukrypusios, žmonės laukia, vat, pavyzdžiui, Kalėdų, kurios tikrai vyko ne 25 gruodžio, jau kažkur tai, man atrodo, 3 savaitės praėjo, nes Jėzaus gimimas buvo apie kažkur tai rugsėjo pabaigą, vat taip vyksta. Tai va, tai brangiai čia apie tai, kas regim ar neregim. Viskas pakilo į neregimą į pasaulį ir todėl sakoma, kad mes turime tokį vyriausią kunigą, kuris danguje atsisėdo. Jisai gyvas, viskas veikia, jisai danguje ir taip pat tarnauja, kaip buvo tarnauta čia. Tai va, tai ką, bėgame toliau mūsų tekste ir skaitome nuo 3 iki 5 eilutės. Kiekvienas vyriausias kunigas skiriamas aukoti dovanas ir aukas. Reiškia, kunigų reiškia prievolė arba paskirtis, kad jie dovanotų dovanas ir aukas. Tad ir šis privalo turėti ką aukoti. Šis tai yra Jėzus. Jeigu jis būtų žemėje, jis nebūtų kunigas. Jeigu jis dar būtų žemėje, jis negalėtų tarnauti. Nes čia yra kunigai, kurie pagal įstatymą aukoja dovanas. Jie tarnauja dangiškųjų dalykų paveikslui ir šešėliui. Panašiai, kaip buvo pamokytas Mozė, kai rengėsi statyti palapinę. Citata, žiūrėk, sako jis, kad visą padarytum pagal tą pavyzdį, kuris tau buvo parodytas ant kalno. Reiškia, visas projektas, palapinės, visa sandara palapinės, visa tai buvo parodyta Mozė ant kalno, prieš kimus jau pamatė tikrą palapinę, kur yra danguje. Jis sako, pagal tą pavyzdį, pagal tą projektą, statyk čia žemė. Tai va, tai viešpatės susitikimo, Dievo susitikimo vieta buvo būtent palapinėje, arba Dievo ir tautos buvo susitikimas palapinėje. Į šventų švenčiausių palapinė buvo padalinta į 3 dalis. Apie tai galbūt kitą pamoką pakalbėsime ir šventų švenčiausia buvo pati švenčiausia vieta, kur Dievas kalbėjo vyriausiam kunigui ir kur buvo priimta arba nepriimta auka, buvo vykdomi apvalymai, dvasiniai apvalymai. Tai nėra, kad tu ten pasimaudė, yra dvasinis apvalymas, atmosferos apvalymas per aukas, kurios buvo beje, dar kartą pakartosiu, netobulos ir to apvalymo nepakako, kad šlovintų arba garbintų arba tie, kurie artėtų prie Dievo, jau daugiau nebejaustų kaltės. Jie vis jautė kaltę ir tos aukos vis kartojos ir niekaip negalėjo jie išsivaduoti iš kaltės sąmonės arba nuodėmės sąmonės. Bet kai atėjo Jėzus tobulą auką, šventoji dvasia atneša mums neapsakomą išlaisvinimą ir mes šiandien galime ir turėtume būti laisvi nuo kaltės. Tai va, šiandien yra tobulumo metas. Va, ir taip, nu, čia man atrodo pakankamai aišku viskas. Taip, judame toliau pagal tekstą, bandau tas vadinamas 2 pamokas suspausti į vieną. Nes taip, gerai, toliau. Štai dabar va, ta antra dalis, kurią pakalbėsime, nors apie tai esame jau ir kalbėję ir anksčiau.
Bet dabar jis gavo juo prakilnesnį tarnavimą, juo tobulesnės, geresniais pažadais besiremiančios sandoros tarpininkas yra. Iškia, šita sandora, kuri sudaryta per Jėzų Kristų arba Jėzuje Kristuje, arba su Jėzumi Kristumi, jinai yra geresnė, jinai yra tobulesnė, geresniais pažadais besiremianti sandora. Ir va tarpininkas Jėzus ir yra. Tai va, brangiai, tai vėl ateikime prie tos, vat, sakykime, temos arba pakalbėkime, nors apie tai, kaip ir jau minėjau, esu kalbėjęs, nes tas žodis, čia kažkur gal jau esu ir įrašęs, tai, va, žiūrėkite, aš jums tos apibrėžimus parašiau, jūs jau ką galite nusifotkinti, susistabdė. Va, ta pačioj, sandora, testamentas, graikiškai dietekė, arba šiuolaikiška kalba dietiki. Tai yra palikimas, sutartis, sandora, testamentas. Matot, kokie yra skirtingi, reiškia, skirtingi žodžiai, kuriais mes galime versti būtent šitą žodį dietekė. Tai yra palikimas, sutartis, sandora, tai yra taip pat sutartis, kontraktas ir testamentas. Nu, palikimas, testamentas tas pats. Taigi, padarius tokį vat miksą iš visų šitų reikšmių, aš išvedu tokį terminą, kad dietekė reiškia palikiminė testamentinė sutartis. Arba sutartis, kuri sako apie palikimą. Va. Ir apskritai, ką reiškia sandora, hebrajiškai tai berit, žodis galimai kilęs iš žodžio bara, tai yra įpjauti. Arba iš asyrų beritų, surišti. Bet daugiausia, mokslininkai sako, kad čia kilia iš žodžio įpjauti, bara įpjauti, reiškia, nes įpjauta sandora. Nes sandoro sudarimo ceremonija buvo tokia, kad abu dalyviai ateidavo ir jie tiesiog paimdavo taurę, taurę vyno, čia pas mane granatų sultis, taurę vyno ir jie tiesiog įpjaudavo. Vienas įpjaudavo, čia vat riešą įpjaudavo ir kitas įpjaudavo. Ir tą kraują įlašindavo tiesiog į tą taurę ir visi ir tie dalyviai abu gėrė iš tos taurės. Atsimant, kai Jėzus pasakė, gerkit iš tos taurės, tai yra naujosios sutarties, naujosios sandoros, naujo palikimo sutartis mano kraujuje. Viskas tas pats, ne? Visi tie patys simboliai. Ir todėl šita sutartis arba sandora buvo vadinama kraujo sandora, kurios praktiškai neįmanoma sulaužyti, tiesiog neįmanoma sulaužyti, nes per tos sutarties, ta sutartis buvo apipinta pažadais. Viena pusė pasižada ir kita pusė pasižada. Maždaug tos sutarties principas yra toks. Visa, kas mano, yra tavo. Ir kas tavo, yra mano. Iškiai, susiliejimas visiškai. Ir aišku, ta silpnesnioji pusė, kuri sudaro sandorą su stipresnė pusė, nes būna, tai dažnai ir būdavo, kad silpnesnė buvo ir stipresnė, reiškia, pusė. Tai silpnesnė gauna labai daug privilegijų, nes stipresnį įsipareigoja saugoti, prižiūrėti ir leidžia naudotis visom gerybėm, visais turtais, kurios turi tą stipresnę pusę. Tai va, tai iš tos sutarties gauna naudos, reiškia, ypač daug naudos gauna silpnesnioji pusė. Ir visa tai, kaip minėjau, buvo apipinta pažadais. Viena pusė pažada ir kita pusė pažada. Ir taip pat buvo išsakomi ne tik tai palaiminimo, tokio va, teigiami pažadai, bet taip pat buvo išsakomi ir prakeikimai. Jeigu tu sulauži šitą sandorą, tai tavo gyvenime vyks tas ir anas, ir taip toliau, taip toliau. Ir tai buvo labai tokie baisūs prakeikimai, sakomi, sudarant sandorą. Visi bijojo sulaužyti kraujo sandoros. Tas paprotys buvo jau tuo metu, kai buvo, reiškia, Abromas gyvas, ir todėl Dievas paimdamas tą, sakykime, tradiciją, tą paprotį, kuris buvo toj vietovėj tautose, jis tiesiog pritaikė tą sutartį su savimi. Ir ta sandora, sakykime, kurią
tokiu būdu padaryta sandora, Dievas atliko tą ceremoniją su Abraomu. Nes kai Dievas davė Abraomui pažadą, sako, aš laiminti palaiminsiu, dauginti padauginsiu tave. Ir Abraomas neturėjo vaikų, jis suprato, kad čia kalbama apie palikuonis, kad jo giminė bus labai labai didelė ir jo vardas bus padarytas žinomu. Ir Abraomas truputį blaškėsi, sako, ar tikrai Dievas su priesaike pažadėjo, bet tada Dievas sudarė būtent sandorą arba sutartį. Sudarė sutartį. Ir sutarties ceremonija buvo tokia, kad buvo perpjauti gyvūnai per pusę. Ir tarp jų praėjo, reiškia, ir Abraomas, ir praėjo ir Dievas. Va, tai taip pat buvo viena iš dalių tos ceremonijos sudarimo, kai tarp gyvūnų praeina abi dvi pusės, reiškia, sandoros sudarytojai. Tai va, ir kaip ženklas sandoros, Dievas sako, tu savo kūne turi pasidaryti ženklą. Ta ženklą be abejo, kurį jis pats matytų, tai buvo apipjausita dalis Abraomo ir visų, kurie gimė Abraomo šeimoje, ir taip apipjaustimas tapo sandoros ženklas. Paženklinimas, kad tu turi sutartį su aukščiausiu Dievu. Ir Dievas paiso savo, sudarytos sutarties. Tai va. Taip, ir kas yra. Čia kažkas pas mane suvokasijungi. Taip. Gerai, einame toliau. Einame toliau. Tai va. Tai dabar žiūrėkite, dar kartą, iš tos pamokos kažkada kalbėjau, kad dietekė reiškia, ta žodis reiškia iš dviejų žodžių dar per mirtį. Per mirtį. Reiškia, mirtis padaro tą sandorą, reiškia, patvirtinta. Mirtis. Arba, tai žodžiai tariant, kraujas. Nes kraujas, pralėtas kraujas, reiškia mirtį. Arba tu gali pasakyti nužudytas žmogus, arba pralėtas jo kraujas. Tai va, tai kai Jėzus sako, mano kraujas pralėtas už jūs, reiškia, aš esu nužudytas dėl jūs, atiduota mano gyvybė. Ir tai va, tai... Šita sandora, šita sutartis yra patvirtinta per kraują, bet va, dar kartą pakartoju, kad kai mes kalbam iki Kristaus ir mes vartojam žodį dietekė, kur ir čia yra Jebraims laiškėtas dietekė, nuolat, jisai daugiau reiškia va, tą kaip ir sąlygų, va, mano pusė ir kita pusė, aš turiu daryti tą, kad gaučiau tą. Nes ypač kai buvo padaryta sandoro su Abraomu, taip, kaip aš minėjau, su Abraomu, Dievas davė tą sandoro, tą pažadą, tiesiog davė pažadą ir viskas. Jisai tą pažadą patvirtino tą sutartim. Tai buvo tokia dovanojimo sutartis. Ne, tas palikimas buvo dovana. Be darbų, sako Paulius, nebuvo atliktų kažkokių gerų darbų, kad tuo pagrindu, arba Dievas nesakė, kad tu darysi tą ir tą, ir tada va, tu susilauksi palikonių. Ne, aš tiesiog tau dovanoju šitą, tai yra dovana. Šitą sandorą, šitą Abraomo duotą sandorą, sutartį, patvirtino įstatymas. Kai atėjo įstatymas su Moze, šitą sandorą buvo patvirtinta įstatymu. Ir tada jau atėjo sąlygos, kad jūs būsite palaiminti, jeigu laikysitės to ir ano. O jeigu nesilaikysite, ateis taip pat pažadėti prakeikimai į jūsų gyvenimą. Ir dabar po to laikotarpio ateina naujoji sandora. Naujoji sandora. Tai yra sandora su Kristumi Jėzumi. Ir dabar vėl mums tai atiteko dovanai. Be jokių mūsų darbų, tiesiog mes gauname visą šitą sandorinį turtą. Tos vat pažadus visus mes gauname dovanai. Tai. Dabar vat, dar momentas yra svarbus, kad mes pamatytume, kad ta sandora buvo sudaryta. Sandora buvo sudaryta su Jėzumi. Aš vis anksčiau klausiau, su kuo tada Dievas sudarė sandorą,
kai mes dabar esame, reiškia, kai mes esame dabar va, šiais laikais. Ir vis galvoju, nu su manim sudarė sandorą, bet nei jis man sakė apie sudarties sąlygas, nei jis ką kalbėjo. Aš vis galvoju, kokiu momentu jis sudarė su manim sandorą. Tada dar girdėjau, kad pavyzdžiui, kai kurios sekmininkų bažnyčios sako, kad tą momentą, kai tu pasikrišti į vandenį, būni panardintas į vandenį, atlieki tą vat, apeigą, tada tu sudarai sandorą su Dievu. Ir sako, va, tu sudarai sandorą su Dievu. Dabar galvoju, kokia čia eilutė pagrįsta, tai galvoju ir niekaip nesuradau. Kokia čia eilutė, arba kokiu čia loginė išvada buvo padaryta, kad kai aš einu į vandenį, tada aš sudarau tą sandorą su juo. Taip ir netradau. Dalyko tai klaustukas, bet tiek to. Ir tada, nagrinėdama šitą temą, kuri, dar kada sakau, iki galo nėra, vat taip aiškiai išaiškinta šiandien, vat, sakykime, bažnyčioje. Tai yra labai žydiškas momentas. Aš manau, vat, kad žydai, kurie apie tą sandorą girdėjo, suprato kažkokius principus, jie galbūt, aš taip manau, kad jie daugiau suprato. Ir kai Jėzus paskutinę, reiškia, tą naktį, kurią buvo išduotas, paskalinę naktį, kai gėrė jie taurės, paskalinės taurės gėrė, išgėrė pagal visą tą, reiškia, tradiciją visas tas taurės, atrodo, kad ten keturios taurės buvo, ketvirtoji buvo ta Elijo taurė, nu, bent jau dabar švenčia taip, galbūt čia galiu ir kristi. Tai jisai po visko parašyta paėmė dar vieną taurę. Dar vieną taurę, čia jisai pabrėžė dar vieną, tai čia jau ne paskalinė taurė, bet čia yra taurė naujojo palikimo. Naujojo palikimo. Ir mano kraujuje, kuris išliejamas, kraujas išliejamas, tai yra atiduodama mano gyvybė, arba aš nužudomas, daugelio nuodėmio atleidimui. Sako, gerkite šios visi. Reiškia, visi, kurie geria iš tos taurės, jie dabar jau dalyvauja naujoj sutarty, naujoj sandoroj, naujam testamente, naujam palikime. Naujam palikime. Taigi, ir aš manau, kad mokiniai, kurie buvo žydai, jie daug greičiau viską pagavo, negu mes iš pagonių. Mums beliko tik tai kažkokia čia peiga, kažkokia čia komunijos tarnavimas, nors matote, dar katalikų bažnyčioje iš viso negeri iš tos taurės, tik tai pusė atlieka to, ką palėpė Jėzus, valgo reiškia, tos duoną, duonelę, ten plotkelės, kurios reiškia, simbolizuoja Kristaus kūną, tai atlieka tik tai pusė tos apeigos. O kitos netlieka. Dabar tie, kurie atlieka, kažin kiek jie supranta, kas čia vyksta ir apie ką čia kalba. Kaip sakiau, iki šiol bažnyčia turi labai be galo gilintis į tai. Nes jeigu tai palikta vienintelė apeiga ir apie ją mes mažai ką žinom, arba nu, žinome, o gal ir neteisingai suprantame ir interpretuojame, tai mes, manau, labai daug prarandame gerų dalykų. Todėl labai svarbu šitą temą įsigilinti. Ir aš kažkur jau esu internete paleidęs pamokų ciklą Duonos laužimas. Duonos laužimas ir aš parodžiau, ką šitą apeigą reiškia ir įvairius aspektus, kas tai yra komunija, tai yra bendrumas, bendrystė, tai yra pascha, tai yra valgyti auką, nu, visi aspektai, kuriuos aš parodžiu tame. Va, bet dabar šiuo momentu, kai mes kalbam apie sandorą, apie testamentą, va, tai yra taip pat teisinis kaip ir tavo priklausomybė. Aiškia, tu, kai geri iš tos taurės, tu paliūdi savo visam dvasiniam pasauliu ir dangui tu paliūdi, kad aš turiu dalį šitoj sutarty, palikiminėj sutarty. Tai va, tai dabar žiūrėkite, kai yra, reiškia, klausimas, su kuo tai buvo sudaryta ta sutartis, aš galvoju, su kuo čia Dievas sudarė tą sutartį. Ir tada man pradėjo po truputį aiškėti, kad tai buvo sudaryta su Jėzumi. Žiūrėkite, skaitome iš Izaijo pranašystės 42 skyrius 6 ir 7 eilutė. Aš keletą jums 8 eilučių pateiksiu.
aš viešpats pašaukiau tave tiesoje. Aš laikysiu tave už rankos ir padarysiu tave sandorą tautai. Tai yra sutartim. Šviesa pagonims. Ne tik tautai, šviesa pagonims. Kad atvertum akis akliems. Išvestum iš kalėjimo belaisvius. Sėdinčius tamsiuose kalėjimuose. Reiškia, Dievas sako, tu būsi padaryta sandora tautai. Jo? Aš matau, kad tai yra tiesiog tai, kad Jėzus pats tampa sandora, ta sutartim. Arba su juo sudaroma šita sutartis. Taip, dabar dar turime eilutę. Taip, skaitome, čia galbūt ilgesnis bus, tai daug paskaitysim. Čia daug kitų svarbių įdomių tiesų mes galime pamatyti. Dabar kalba viešpats, kuris nuo gimimo, tai yra 49 skyrius, taip pat Izaijo pranašystės, nuo 5 eilutės. Čia mes toliau pamatysim. Dabar kalba viešpats, kuris nuo gimimo padarė mane savo tarnu, kad sugražinčiau jam Jokūbą, numeris 1. Ir surinkčiau Izraelį. Aš būsiu šlovingas viešpatės akise. Dievas yra mano stiprybė. Jis sako, negana to, kad tu būsi mano tarnu, Jokūbo giminėms sugražinti ir Izraelio likučių surinkti. Ne visam Izraelio likučių, malonės išrinktam likučių, kaip sako Paulius. Aš tave padarysiu šviesa pagonims, kad tu būtum mano išgelbėjimas iki žemės pakraščių. Taip, skaitome toliau. Taip sako viešpats Izraelio atpirkėjas, jo šventasis valdovų vergui, kurį žmonės paniekino ir tautos bjaurisi. Karaliai pamatys ir atsistos, kunigaišiai pagarbins dėl viešpatės, kuris ištikimas ir Izraelio šventojo, kuris tave išsirinko. Taip sako viešpats, tinkamu metu išklausiau tave ir išgelbėjimo dieną padėjau tau. Padarysiu tave sandorą tautai, kad atkurtum šalį ir apgyvendintum apleistą nuosavybę. Tai va, tai vėl mes matome, kad kalbam apie tai, kad Dievas padaro patį Jėzus sandorą su tauta. Dabar aš galvoju šitoj tai. Taip, Dievas padaro sandorą su juo, sutartį su juo. Beje, dar mes turime pamatyti, kad Dievas atidavė sūnui viską. Sudarė sutartį ir atidavė sūnui viską. Atidavė viską, dovanojo tai, ką jis turi. Sako, Jėzus pats sako, tėvas man viską atidavė. Ir ką turi tėvas, lygiai turi ir sūnus. Na, va, maždaug tokia va mintis. Taigi jisai turi visą turtą. Jisai, aišku, 100% įvykdė visus reikalavimus, ko tėvas prašė arba laukė iš jo. Jis atidavė viską, ką turėjo, visą savo gyvybę, viską, visą savo meilę atidavė tėvui ir tarnavo iki 100% atsidavimo. Ir buvo ištikimas tėvui iki mirties, iki kryžiaus mirties. Aiškiai, jisai ėjo iki galo, jokios kliaudos jame nebuvo. Jis įvykdė viską. Ir visa tai, kas pažadėta toj sutartį, atiteko jam. Taip, ir vat, mano tokios mintis. Sandora buvo sudaryta su Jėzumi, o mes tik įstojame į ją. Todėl tai yra malonė. Aiškiai, sandora būdavo su Jėzumi, jis gavo viską, ir dabar mes įstojame į jį, arba tapome jo kaip giminaičiais, gami jo giminaičiais tapome, ir ta sandora tapo, nu, mums tai atiteko. Be kitoj vietoj, kurio daugiau kalba apie sandorą kaip apie palikimą arba testamentą, va čia vat svarbus dalykas, kad vat hebrajams, kur rašoma iki Kristus, ten daugiau mes matykime sutartinį momentą. Bet kai jau mes esame šiuo metu, juolab, kad mes be jokių sąlygų įstojame iš tos turtus, kaip aš minėjau, tai yra malonė, dovana, be jokių sąlygų, tai iš mano pusės, vienintelė sąlyga, tik tai įeiti, tik tai patikėti. Tik patikėti, ką padarė Jėzus, atgimti per savo naują gimimą, įstoti į Dievo šeimą. Ir turėti visą tai, ką turi Kristus Jėzus.
O Paulius sako, jeigu mes esame atgimę, gimę naujai, mes esame Dievo vaikai. O jeigu mes esame Dievo vaikai, mes esame Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai. Iškai mano naujas gimimas ir buvo mano įstojimas į tą sandurą. Įstojimas į tą sandurą ir visus tos turtus. Į tą testamentą, į tą palikimą. Į tą palikimą aš įstojau per savo naują gimimą. O tie, kurie sako, kad per vandens krikštą aš sudarau sandurą su juo, galbūt dalinai, kad aš tiesiog pasižadu jam, kad aš tarnausiu jam. Tai galbūt tik tai tuo momentu, bet iš tiesų vien pasižadėjimo ir viso kito ta sąlyga čia netinka. Svarbiausia, kad tu turėtum gimti iš naujo, gimtum iš aukštybių. Tai tavo gimimas iš aukštybių, tai yra tavo įstojimas į šitą naująjį palikimą. Tai va, tai kai mes esame gimę, mes esame įstoję. Ir tai va. Taip. Dar viena mintis. Sandora galėjo būti nutraukta, jei viena iš sandoros šalių nesilaiko sąlygų. Jeigu viena sandoros šalių nesilaiko sandoro, sandora gali būti nutraukta. Ir todėl mes toliau skaitysime tekstą, kad sako, aš sudarysiu kitą sandorą tokią, nes jūs jos nesilaikėte. Ne Dievas nutraukė tą senąją sandorą, bet izraelitai nuolat pažydinėjo, jos nesilaikė ir todėl jisai, nu, jie patys ją sugriovė, sunaikino tą sandorą. Tai va. Nors jinai skambėjo, kiti sako, taigi jis davė amžiną sandorą sudariau su jumis. Apie šitą amžiną žodį reikia dar panagrinėti daug amžiną, tai jis sako, pasiliekanti, bet tas amžinas, tai va. Ta prasme, kad supraskime, kad ne Dievas sugriovė tą sutartį, sulaužė tą sutartį, patys izraelitai tai padarė. Mes gavome tai testamentu, todėl nuo mūsų veiksmų tai nepriklauso. Todėl tai nenutraukiama amžina sandora per Jėzų, tarpininką ir garantą. Ne nuo mūsų priklauso dabar, to mes įstojame ją, mes esam atgimę, mes esam tos sandoros dalyviai. Taip, yra galimybė, aš manau, kad jinai yra labai nedidelė galimybė, kai tu visiškai numiršti, dvasiškai numiršti ir tu, paprasčiausiai tai tau negalioja ir taip toliau ir taip toliau. Bet tai yra labai nedidelis išimtis. Iš tiesų, mes esame gimę, atgimę, aišku, mes būna, kad nuodėme paveikiamus, pažaidžiame ten su nuodėme, jinai kažkaip tai mus pamarina, bet iš tiesų mes esam atgimę Dievo žmonės. Ir mes jaučiame tą nuodėmę, mes apsivalome nuo jos per tikėjimą, Jėzaus auka, ir toliau mes einame, ir toliau mes judame. Va, todėl nuo kiekvieno tavo elgesio, aš jau padariau nuodėmę, tai aš jau turbūt numiriau, iš naujo reikia man gimti, arba tu koncentruojas, kiek tu padarai nuodėmių, o ne kiek tu Dievas atleido. Ir tu va tada vis laikai, aš tai nusidėlis, kaip aš nenusidėlis, jeigu aš nusidedu, nu, tu vis mastai medituoji savo nuodėmes, o ne mastai, kad prie kiekvienos nuodėmės yra atleidimas, kad tu padarydamas nuodėmę supranti, kad tu ją padarėjai, tai kitas dalykas, apmastyk tai, kad jis tavo atleido. Kas tavo atleido, nes tavo pripažinimas, kad blogai padarėjai, ir yra tavo atgaila, tavo nu, pripažinimas, kad tai blogai padarėjai. Tai va, tai čia vienas dalykas yra, todėl, ką aš noriu čia parodyti, kad žmonės labai akcentuoja, va, nemoka tiesiog pamokslininkai įtvirtinti žmonės į naujo gimimo realijas, kad viskas, jau tu gimėjai, jau tu turi, tau gal dar nepavyksta to suprasti, arba nepavyksta to sąmonę suformuoti, kad tu esi jau gavęs. Todėl kaip tik reikia kalbėti apie tai, kad tu gavai, negu apie tai, kad tu dar negavai ir tu dar nepasiekęs, tu dar nekvalifikuotas, per daug silpnas, nusidėlis, ten nepaklusnus ir taip toliau, taip toliau. Ir varo į tave kažkokį negatyvą ir tu vargiai ten suvok, gal Dievas iš vis mane paliko, kažin ar aš esu dar net ir išgelbėtas. Ir kažin kaip, kur aš pateksiu palikęs savo šitą buveinę. Tai va. Ir skaitome dar vieną eilutę. Aš ir netraukiu mano šitą sąrašėlį, bet aš ją tiesiog paskaitysiu. Savo pranašystę, 54 skyrius, 10 eilutė. Kalnai gali griūti ir kalvos drebėti, bet mano malonė nuo tavęs nebepasitrauks
ir mano ramybės sandora, ir šalom sandora tavęs nepaliks, sako Viešpats. Štai jisai nusprendė, jisai atėjo į mūsų gyvenimą ir jisai mums dovanojo šitą palikimą. Jis dovanojo man. Jis viską veikia pagal savo geros valios nutarimą. Jis visą veikia, kad šitas palikimas veiktų mano gyvenime. Jis tam ir siuntė savo sūnų Jėzų, kad išpildytų pažadą, kurį davė Abraomui prieš daug, daug metų. Jis davė Abraomui pažadą, sako, laimintę palaiminsiu, daugintę padauginsiu. Aš prisiekiu, kad mano valia nesikeis. Visi pašauktieji tikrai žinotų, aš tikrai, tikrai dovanosiu kiekvienam šitą nuostabų sūnaus palikimą sūnuje Jėzuje Kristuje. Visiems garantuotai dovanoju. Viskas. Ir Dievas yra žodžio Dievas ir jisai tai išpildė. Nu ir ką, paskaitykime dabar apie pačią sandūrą. Čia rašoma toliau, einam pagal tekstą ir skaitome. Jeigu ta pirmoji sandora būtų buvusi be trūkumų, nebūtų reikėję ieškoti vietos antrai. Jis sakė, peikdamas juos, štai ateina dienos, sako Viešpats, kai aš su Izraelio namais ir Judo namais sudarysiu naują sandorą, ir mes dabar žinome, tai padarė jisai per Jėzų, jisai buvo Judo namų ir Izraelio atstovas, ne tokia sandora, kokia buvau sudarę su jų tėvais tą dieną, kai paėmiau juos už rankos, norėdamas išvesti iš Egipto žemės. Bet čia va, ta sandora, kuri, reiškia, buvo duota Abraomui, o po to buvo patvirtinta įstatymu. Jie neišsaugojo mano sandoros ir aš juos apleidau. Panašu, kad aš čia vėl atsijungęs. Čia kažkas įtrukinėja. Žiūriu, kad aš tiesiog ne tą parodžiu jums. Taip. Gerai, tai mes tada įjungsime vėl iš naujo. Kažko čia atsijunginėja mano. Taip, sekundę, palaukite, skantry. Skaitėm grįžuojim, nepastebėjau tą mano. Gerai, vienas žodžiu, technika yra technika. Taip. Va, dabar aš įžėliu. Dabar jau matosi. Aš duosiu savo įstatymus jų protams ir juos įrašysiu jų širdyse. Vat, puikus labai yra, sakykime, puikus pažadas, kad jisai įrašys tas jo reikalavimus, tą įstatymus, tai yra tikslus, į mūsų protus įrašys mūsų širdyse. Ir būsiu jų dievas, o jie bus mano tauta. Ir nei vienas nebemokė savo artimo, nei savo brolio, sakydamas, pažink Viešpatį, nes visi mane pažins nuo mažiausio iki didžiausio. Aš būsiu gailestingas dėl jų neteisumo. Nerūstausiu tai. Ir jų nuodėmių bei nedorybių daugiau nebeprisiminsiu. Taigi mes matome, kad šitos sandoros pažadas yra be galo daug malonės ir gailestingumo. Dievas teisingas šiandien sako, aš surinku visą savo gailestingumą, aš stengsiuos išspręsti jų nuodėmę problemą, vedami žinom, kaip jisai tai padarė, siūdama savo sūnų Jėzų. Ir taip pat jisai sako, aš neminėsiu nuodėmių, aš nepriminsiu nuolat nuodėmių, nuodėmių bei nedorybių daugiau nebeprisiminsiu. Va. Dabar
dabar ką mes čia matome? Ką mes čia matome? Taip, ir dabar paskutinė eilutė, ir apie ją dar pakalbėsime. Paskutinė eilutė iš šitos skyrius. Sakydamas naują sandūrą, skaitome, sakydamas naują sandūrą, jis nurodė, kad pirmoji yra pasenusi. O kas pasensta ir nukaršta, to greitai nebeliks. Aiškiai mes matome, kad pirmai sandūrai atėjo galiojimo laiko pabaiga. Galiojimo laiko pabaiga ir beje šito laiško, Hebrajams laiško, viena iš tų tiesų, kas čia yra eskaluojama, tai būtent tai, kad viena sandūra, viena sutartis, beje mes praeitą pamoką kalbėjom apie tai, kad levitų kunigystės pagrindu buvo duotas įstatymas. Ir tas sandu, visa tai buvo duota būtent, tai susieti dalykai. Ir kai buvo kunigystė uždaryta, įstatymas buvo uždarytas ir taip pat ta sandūra, kuri rėmėsi įstatymo reikalavimo vykdymu, buvo taip pat sustabdyta. Ir mes matome, kad nauja sandūra, sako, sakydamas nauja, jis nurodė, kad pirmoji pasenus. Jis paseno, galiojimo laikas baigėsi. O kas pasens nukaršta, to greitai nebeliks. Nes Jėzus tą naktį paėmė taurę, ir sako, čia ypatinga ritualinė taurė. Nuo šiol dabar sudaroma nauja sandūra arba naujas palikimas, naujasis testamentas. Mano kraujuje. Mano kraujuje tai yra mano asmenyje. O kitoje vietoje, kur kraujas praliejamas, tai per mano mirtį. Mes matote, taip pat Hebrajams laiške parašyta, kad testamentas pradeda galioti mirus testatoriui. Ir kol testatorius gyvas, testamentas negalioja. Taigi dabar testatorius arba to testamento sudarytojas, beje, kas tas testatorius, jis palieka tai, ką jisai turi. Jis palieka savo galias. Jis palieka savo visą šlovę ir visą kitą. Ir tai yra supakuota į jo vardą, nes už to vardo stovi asmuo. Dabar jisai visą palieka dabar žmonėms, kurie per naują gimimą, kurie įstoja į Kristų Jėzų. Kaip Paulius vaizdžiai sako, tie, kurie yra pakrikštyti Kristuje, tai yra tie, kurie panardinti į vandenį. Bet ne į vandenį panardinti, į Kristų panardinti. Jie apsivilko Kristumi. Taigi tie, kurie yra Kristaus, kurie apsivilko Kristumi, tai yra Kristaus, jie yra Abraomo sėkla ir paveldėtojai to pažado, to palaiminimo. Jie yra paveldėtojai per pažadą. Štai tas pažadas tapo realybė mūsų gyvenime. Taigi, brangieji, mes tai gavome palikimu. Ir todėl, ką mes darome? Viena iš tų dalykų, ką mes darome per duonos laužymą, mes ir būtent tai ir pabrėžime, kad testatorius miręs, sako, tai darydami, jo mirtį minės. Tai iš tų dalykų, ką reiškia mirtis, yra vienas iš tų, kad testatorius mirė ir mums atiteko tai, ką jisai turi. Jis mums paliko. Legaliai tai mūsų. Jo vardu mes darome viską, ką jisai darė. Jo vardu mes turime visą tai, ką jisai turi. Taigi, brangiai, mes įstojame būtent taip. Dabar dar svarbu pamatyti. Paulius vis stengiasi atskirti. Jo raštuose labai aiškiai mes galime matyti, kad yra atskirtas Izraelis pagal kūną. Sako, pažiūrėkit Izraelį pagal kūną. Va ta frazė daug ką reiškia. Reiškia, yra Izraelis pagal kūną. Jeigu yra Izraelis pagal kūną, reiškia, yra ir kitoks Izraelis, ne pagal kūną. Reiškia, Izraelis pagal dvasę. Nes koks gali būti kitas Izraelis. Tai? Po to yra išskiriami tokios savokos, yra patikslinamos, kas yra žydas. Sako, ne tas yra žydas, tikras žydas, kuris išoriškai toks. Ir ne tas apipjaustimas, kuris kūne padarytas. Reiškia, ženklas, kad tu turi kažkokį santykį su Dievu. Sako, tai yra ne tai. Tai yra ne tai. Bet tas tikras žydas, kuris yra viduje ir kur jo dvasia apipjaustyta. Reiškia, dvasio yra paženklinimas.
dvasių paženklinta, tai yra tikras žydas. Ne? Taigi mes matom, yra du Izraeliai, yra žydė, taip toliau, yra žydė vat, pagal kūną, bet tai netikri žydė. Kaip ir Jėzus sako, sako, ten tie, kai kurie, kurie dedasi esą žydai, bet nėra tokie. Bet tik Šėtono sinagoga. Reiškia, jie apsimeta, kad yra žydai, bet jie nėra tokie. Jie tik Šėtono sinagoga. Taip? Labai griežtas buvo, reiškia, tas vat, įvardymas, ne? Ir atsimant, kai barė net ir Jonas Krikštytojas sako, jūs angių išpirus, jūs teigiate, kad jūs esate Abraomo sėkla ir kad su jumis viskas gerai, o jūs pateksite į pragarą neatgailaujantis. Taip, iš tiesų žmonės ramino, mes gimėme, vat, mano tėvai buvo žydai, su manimi viskas tvarkoja, aš esu Izraelis, aš esu apipjaustytas, aš esu ypatingas, Dievo išrinktas ir Dievo palaimintas. Nu, vat, tai vat, bendra tokia vat, opinija, kuri iki šiol eina ir į bažnyčias užvaldo, ir į teologus, kurie dėstų šitai. Bet raštas, aiškiai pasako, yra išskirtinumas. Ir sako, ne tie, ne visi, visi Abraomo vaikai yra jo sėkla. Taip yra parašyta, romiečiams laiške. Ne visi, kurie Abraomo vaikai, yra jo sėkla. Ir mes matom pas Abraomą, Abraomas turėjo du sūnus. Ir žiūrėkite, vat, Paulius ir aiškina čia pakankamai tai sudėtingas tekstas, bet jį galima suprasti. Čia yra iš Galatams laiško. Vat paskaitam pabaigai, puikia tiesa. Juk parašyta, kad Abraomas turėjo du sūnus. Vieną iš vergės, o kitą iš laisvosios. Aiškiai, iš vergės, nes kai Sara negaliu susilaukti vaikelio, sako, gal tu per vergę turėsi vaiką. Ir, vat, ir tada jam gimė Izmaelis. O kita laisvoji tai yra Sara, jo žmona. Vergės sūnus buvo gimęs pagal kūną, reiškia natūraliai. Čia jokio pažado, jokio stebuklo nebuvo. Vyras kontaktuoja su moterim, apvaisina ir viskas gimsta vaikelis. Nieko čia sudėtingo nėra, jokio stebuklo ir jokio pažado ypatingo nereikia. O laisvosios pagal pažadą. Matai, jie natūraliai negalėjo susilaukti. Čia matai, Dievo taip pat buvo numatyta, kad jisai gimtų stebuklingai pagal pažadą. Tai pasakyta perkeltine prasme. Tau, žiūrėkite, iš tiesų šiandien kaip yra, pavyzdžiui, kad tu gimėjai, pavyzdžiui, kažkokio šeimoje, religingoje šeimoje. Tu sakai, aš turiu tėvų tikėjimą. Pagal tėvų tikėjimą aš turiu kažką ten ir taip toliau, taip toliau. Ir taip pat ir žydai traktuoja save. Mes, mano tėvai žydai, aš gimiau ir aš turiu jau va, tą va, viską, ką reikia, aš turiu. Pagal mano gimimą. Ne, ne. Iš tiesų turi būti Dievo numatyti. Ir žydų tautoje turi būti Dievo numatyti. Va tie, kurie Dievo išrinkti, tai yra jie gimė pagal pažadą, kurį davė Dievas Abraomui. Jie gimė pagal pažadą. Vat tą išrinkau, tą išsirinkau, tą užkietinau, o šitam suteikiau malonę. Tai va, žiūrėkit, skaitome toliau. Tai paskaita perkeltine prasme, jos, tos moteris, kuris gimė iš vieno tėvo Abraomo, tai dvi sandros. Viena nuo Sinajos kalno, gimdanti vergystį. Tai yra Hagara. Hagara tai Sinajos kalnas Arabijoje, jie atitinka dabartinę Jeruzalę. Jeruzalė, kur dar jinai buvo tuo metu, dar jinai buvo nesugriauta, ir ten vat gimsta, ir ten visi vergauja. Ir visi jie apsigauna, jie galvoja, su jais viskas tvarkoja, bet jie nėra to didžiojo pažado, palaiminimo pažado paveldėtojai. Taip, kuri vergau su savo vaikais, bet aukštybių Jeruzalė laisva, ji yra visų mūsų motina. Taigi, brangiai, mes taip pat matome, kad yra dvi Jeruzalės, dabar jau tik tai, nu, praktiškai, nu, yra dar ta Jeruzalė, jo. Bet iš tiesų mes priklausome ne tą Jeruzalę, kur geografiškai jinai yra tenai, artimuose rytuose, mes priklausome dangiškai Jeruzalei, kur yra visų mūsų motina. Mes gimėme iš jos ir tie žydai, tuo metu, kai Paulius rašė čia šitą laišką, tie, kurie naujai gimė, jų dvasinė motina, kaip pasakyti, yra Jeruzalė dangiška. Dangiška Jeruzalė. Mes esam dangiškos Jeruzalės vaikai. Tai va. Todėl
darbą paskutinę eilutę pabaigų pabaigį. Galatams 5:1. O tvirtai stovėkite laisvėje, kurią Kristus mus išlaisvino, ir nesiduokite vėl įkinkomi į vergystės jungą. Apie ką čia sako? Apie ką čia sako Paulius? Jis sako apie tai, kad mes vėl nesikinkytume į tą vat įstatymą, kad mes neįtume į tą kas regimą. Mes tikrai nepasiduotum neteisingom interpretacijom. Šiandien būtume absoliučiai laisvi, kaip laisvi žmonės, kuriuos Dievas išsirinko, jis išsirinko ypatingam tikslui, jis išrinko mus, kad į mūsų gyvenime išsipildytų visi jo palaiminimo pažadai. Tam mes esame išrinkti. Mes esame naujojoj sandūroj. Mes esame naujajam testamente. Mes turime naująjį palikimą. O senasis jau negalioja. Senasis jau negalioja. Tai va, brangiai, todėl tą išskirtinumą pamatykime. Aš manau, kad ir kitą pamoką mes kalbėsime apie sandūros, aš matau. Todėl bus labai labai įdomu. O šitą vietą noriu tikrai atsisveikinti su jumis ir palinkėti pačių geriausios nuotaikos. Ir iki kitų kartų.